Labas, pasilgi manęs. Matėmės 30 dienų iš eilės, dabar nesimatėm porą dienų ir vėl pasimatėm. Šiandien aš apie plaukimą 25 metrų ekete. Buvau pas Aivarą, dabar yra papietą, buvau iš ryto pas Aivarą. Aivaras yra vyriausias teisėjas, tai keliaukim su juo pakalbėti. Ten truputį buvau užrasojus kamerą, bet nieko tokio. Viskas girdisi ir plus minus matosi. Einam pasisveikinti. Sveikas gyvas. Labas. Kokie šiandien bus šiais metais, kokie bus skirtinumai galbūt, arba ką reikėtų žinot žmonėm? Ko greičiau praplaukti, nes vis tiek jau tiek metų vyksta, reikia gerinti savo laiką, ko gero. Kas smagiausia, tai daugiau moterų sulauksim šiais metais. Bus ir konkurencija didesnė, ir grupių moterim turėsim sukūrę daugiau. Svarbiausia, ką reikėtų žinoti, tai ko gero žinoti savo laiką, savo plaukimo eilės numerį, tai svarbu užsiregistruoti atvykus, tada sužinosit savo plaukimo numerį, takelio numerį ir žinosit, kada jums ateiti. Šioje vietoje reikėtų ateiti prieš 3-4 plaukimus iki savo eilės, nes vienas plaukimas 2-3 minutės maždaug užtrunka, tai tiek laiko turėtumėt įsivertinti, kad reikėtų apšilti ir greitai galėtumėt ateiti. Kas svarbiausia atėjus, kaip įlipti pačią eketę, tai startas yra lipti į eketę, tai reiškia įlipti gražiai į eketę, nes ten būna ir šokai, ir ant bombyčių, ir visaip, ir tada užtrunka, kol susigaudo ir kol grįžta į tą startą, o kiti šalą laukia. Tai dėl to svarbu iškart gražiai įlipam, laikomės vieną ranką starto linijos ir startuojam. Gale paliečiam finišo liniją ir fiksuojam rezultatą. Startuojam po signalą. Be abejonės po signalo, tai dėmesio ir švilpukas ir tuomet jau laisvų stilių, kas kaip moka, kas kaip gali, kaip greičiau gaunasi ir plaukiam iki finišo. Lipam į eketę. Laikome starto linijos viena ranka. Dėmesio. Gal atsimeni, per kiek yra nuplaukęs greičiausias? 14 sekundžių, man atrodo, 14 sekundžių ribose, jeigu neklysto. O kiek ilgiausias? Ilgiausias nepasakysiu, nes paskui yra entuziastų, kurie nori plaukti ne tik 25 metrus, plaukia ir 100, ir 125, kelis turėsim ir šiais metais. Suteiksim galimybę jiem taip pasivaržyti, kadangi iš anksto pasiprašė, tai tas laikas ilgesnis būna kaip ir jiems. Man atrodo, vienas ilgesnių plaukimų tai buvo, kai su padanga plaukė. Mano čia sulūžę akiniai labai matėsi. Ne? Labai matėsi. Gal davai be akinių padarom iš naujo. Tikrai nesim. Eik, tu matėsi rimtai. Dar svarbu, šiais metais ledas bus šiek tiek plonesnis, tai visų saugumui paprašysim nelipti be reikalo ant ledo, tai ateina tik tie, kas plaukia. Ir dar toks pastebėjimas dėl tapkučių, dažnai jos lieka prie starto linijos, tai galima ateiti iš karto arba be tapkučių, arba pasirūpinti, kas tas tapkutės galėtų greitai paimti, nes paskui jos taip ir lieka ten prie starto pradžios. Paskui mano kolekcija tapkučių pildosi. Gerai, tu susitiksim šeštadienį ant Galvės ežero. Iki. Krauk termometrus šitus. Termometrai pakrauti, kronometrai irgi. O kiek bus šitų fiksatorių? O vienas visus fiksuosi? Ne, bus komanda iš 5 fiksavimų, kiekvienas takelis turės atskirą fiksavimą. Tai su kuo ten tarti dėl geresnio laiko? Su manim tarkite. Linksmai nusiteikęs mūsų teisėjas. Daug metų jau prisideda prie šitoje renginio, tai ir patirtį jau turi sukaupęs nemažą. Teisėjaujant ir komandą renkant, ir vadovaut komandai teisėjai, tai tas labai smagu, kad ne, komanda nesikeičia jau daug metų. Dabar aš esu ant Galvės ežero, pilis, šiandien su batais, ne su pačiužom. Buvau prieš porą dienų čia, tikrinau ledą, buvau pirmadienį, dabar yra trečiadienis. Tai keliam, pažiūrėsim, kaip atrodė ledas pirmadienį. Trakų pilis, ekėtė, ledas, kirvis, smūgis. Va, ledas storis. Apie 11 cm. 11 cm tai jau yra pakankamai, kad būtų galima daryti plaukimą jo su pačiūžom. Labai labai geras ledas, nu dabar va, tik apsnigo, šiaip tai jis visiškai skaidrus, labai gerai galima čiūžinėti pačiūžom. Arba maudyti eketėj, arba plaukti 25 metrų plaukimą eketę.
va, beveik taip, kaip plaukimas atrodys. Eketė, tai yra kupilis fone. Tik tai eketė bus gerokai didesnė. O čia va, rodau ledo lygumą. Tobulo dabar čia aš yra pačiūžom. Pasakėlė. Čia vyksta žvalgyba, ledo žvalgyba. Kol kas sėkminga. Nu va, dabar aš atėjau tą vietą. Čia va, kur buvau iškirtęs tą eketę. Čia va, matosi mano tie ledai ištraukti. Ir čia viskas užšalo. Va. Radom skylę. Tai per dvi dienas truputį užšalo, apsnygo. Gerai, specialiai dariau mažą skylutę, kad būtų saugu, kad niekas neįkristų. Blogiausiu atveju sušlapsi truputį. Ta galvė tokia nenuspėjama. Toks įdomus momentas, kad ten matau vanduo visiškai neužšalęs visas ežeras. Po tiltais irgi neužšalę. Kraštai labai tokie silpni. Tai tik tai pakartot galėčiau, ką Aivaras ir sakė. Ant ledo labai prašysiu nelipt. Šis metais bus ploniausias ledas, ant kokio esam darę. Jis yra saugus, tvirtas, vaikščiojimui tikrai. Bet kažkokius organizuojant renginius, daugiau žmonių, tai tikrai griežtai ne. Labai prašysim drausmės visų ir nelipt ant jo. Jeigu ledo nebūtų buvę, tai būtumėm įsisukę, būtumėm darę iš plastiko. Bet dabar neverta daryti iš plastiko. Turim ledą ir darysime ledą. Registracija stabdoma ketvirtadienį vakare vėlai. Tai registruokis. Registruokis, dar suspėsi. Jei nebuvai, tai va, galiu priminti, čia yra Apollo stalo restoranas, pagal ką galima surasti, trakų pilis, apžvalgos aikštelė pagrindinė. Čia yra tualetas, nemokamas, tvarkingas, viešas trakų miesto tualetas. Nu ir čia plauksim. 25 metrų plaukimas, trakai, 22 metai. Dėmesio. Vyrų grupės plaukimas. Vyrų. O čia plaukimas ir žmonės. Trigubai greičiau, visus atokas. Greičiausiai yra dabar žiūrėtumės. Ha! Geras. Apuolas. Bravo. Lietuva. Mes su tavim. Nebedaug liko. Ar ne šalta? Puikiai. Plaukiam, plaukiam, nesustojam. Vieni įlipa, kiti išlipa. Vieni vėl įlipa, vėl išlipa. Ir taip jau mes čia kelintą valandą plaukiam. Ar vyriausiai teisėjai ne šalta? Ne, ne šalta, geras oras. Tik truputį vėjas pučia. Prisirengus, aišku, ne šalta. Gal jiems šalčio? Atėjo tapkių susirinkti. Kiek dar liko plaukimų? Maždaug 5 plaukimai liko. 5 po 5. 25 žmonės. Timas, pirmas takas. Liutauras Likša. Antras takas. Daivaras Jakubauskas. Trečias takas. Tomas Pranaitis. Ketvirtas takas. Ernestas Vasiliauskas. Penktas takas. Lawrence Green. Lawrence Green, penktas takas. Nu, kaip sekas, gerai? Puikiai. Kaip pirmam kartui, tai va. Kur laikas sužinot galėtų? Laikas sužinot galėsit sveikuolį.lt, ten protokolai visi bus. Nu, kaip registracija, nesušalo? Nu, į galą, jau visoką, bet šiaip. Tam tada turim termosą šiltos arbatos. Taip, labai fainai, užteko visiems ir visą laiką. Labai geras. Su gražiu vaizdu, trakų pilį. Plauksim. Bus narai po vandeniu, bus gelbėtojai ant kranto. Ačiū Nardymo akademijai už dėmesį po vandeniu. Ir ačiū visai komandai, kurie prisidės prie renginio. Eikite išpjauti. Tai penktadienį dirbsim. Kas norit padėti, parašykit. Reikės į renginio metu pagalbos ir savanorių. Ir prieš renginį išpjauti eikite. Ir po renginio
viską susitvarkyti. Dar informacija apie ledinius renginius, ledinius dalykus, tai nuotraukų konkursas, pratestas yra dalyvavimo laikas, tai nuotraukos galima siūsti iki 25 dienos, paskui bus balsavimas, paskui bus apdovanojimai, kovo mėnesį. Tai jeigu dar turi kokią ledinę nuotrauką, arba dar nori padaryti tokią nuotrauką, tai dabar dar turi laiko, nusifotografuok kažkaip žemiškai, lediniškai, eketėje ar kažkur tai ten ant sniego, po sniegu ir atsiūsk nuotrauką. Paliks nuorodą aprašymę, nuorodą į plaukimą ir nuorodą į konkursą. Ir tiek žinių, žiema į pabaigą, žiemos renginiai ateina į pabaigą. Vasario 25 dieną bus paskutinis renginys, paskutinis toks susitikimas, tai dar kartą kviečiu atvaryti, susitikti, pabūti, praplaukti ir uždaryti tą žiemą. 23 metų žiemą uždarom ir keliaujam į pavasarį, pavasariškas veiklas. Gerai? Ate, iki greito susitikimo trakuose.